Lietuvos vaikų namuose gyvena daugiau nei 3000 vaikų, apie 2% iš jų yra našlaičiai. Tokia statistika. Broliai menininkai Remigijus ir Algirdas Gataveckai gerai prisimena gyvenimą globos namuose, į kuriuos pateko iš girtaujančios šeimos. Kai aš buvau globos namuose, man atrodė tobuliausia vieta, bet tą suvokdavau tik todėl, kad aš gyvenau labai prastoje šeimoje. Oi, mes apie daug ką svajodavom, iš tikrųjų priklauso koks laikotarpis, vienu metu apie futbolą, kaip galėčiau gerai žaisti, bet reikia kamuolį gauti iš kažkur. Paprastas problemas. Iki tokių, kur visai norėčiau turėti savo šeimą, normalius tėvus ir panašiai. Tai vairių tų, reiškia, norų buvo, net visų ir neišvardysi. Pagrindinė tai gal mano, taip sakyčiau, visą laiką norėjau gauti tam tikrą prasme dėmesio. Dėmesio gauti reakcijų, ne taip, kad neįvertinto dėmesio, bet kai aš kažką padarau ir man tas dalykas yra svarbus, ir aš norėdavau, kad ir žmogus tą pajaustų, kad jis man svarbus. O globos namuose ne visą laiką tą gaudavai. Iš tikrųjų, kai kurie žmonės, vaikai, neįsivaizduoja, kas yra tikra šeima. Ir jeigu jūs paklaustumėt, ar gerai globos namuose, daugelis pasakytų gerai. Broliai savo kailių patyrę gyvenimą be tėvų tikina, kad vaikų globos namai nėra blogiausia vieta žemėje, tačiau joje vaikai neturėtų užsibūti. Geriau vaikų namai negu destrukcinė šeima. Vaikų namuose būna po pusė lovos pliušinių meškiukų. Daug kas eina, galvoja, ką čia padovanoti, kažką atneša ir padaro dažnai meškos paslaugą, kad tie vaikai būna lepinami tomis dovanomis. Paskui ateina tokia pasekmė, kad tie vaikai išėjo iš vaikų namų, jie vis galvoja, kad kažkas kažką duos, niekas neduoda, jie nueina pasiima, reiškia, jie tampa tokiais vagimis ar panašiai. Dėl ko vaikai papuola į vaikų namus, nes iš tikrųjų kažkur tai buvo dar blogiau. Bet vaikų namai turėtų būti kaip labai trumpa stotelė, kažkur kitur. Tačiau norint globoti ir įsivaikinti, pasak brolių, reikėtų laikytis tam tikrų taisyklių, kad nepadarytume meškos paslaugos visuomeniai ir pasauliai, kuriame išėjus iš vaikų namų ar palikus globotojų šeimą teks vaikui gyventi. Pasak brolių, blogiausia, kad užaugę globotiniai dažnai nešioja aukos aureolę, kurią naudojasi kaip priedanga. Dažnai, kalbant apie globotinius, į juos žiūri kitaip. Reikėtų visiems žiūrėti taip, kaip į bet kurį vaiką. Vaiką paima būna pas savo šeimą ir jam dėmesio duoda daugiau negu savo vaikui. Dažnas atvejis, nes jis vargšas ir panašiai. Ne, reikia elgtis taip, kaip su savo vaiku. O kažkaip žiūri kitaip. Ir tada tie vaikai nori, nenori, pajunta lyg jie svarbus. Ir kai išeina iš globos namų, einu darbą ras, duos. Ir dažnai nebūna taip. Galvo, tai kas čia įvyko? Kaip tai? Tai tada einu į savo valdybę, ten duos pašalpą. Nebūtinai duos. Arba jie sako, man priklauso. Nebūtinai priklauso. Bet čia visi tie segmentai, kuriuos mes duodam, pavyzdžiui, čia ne vienas toks. Jie prisideda prie to, kad tie vaikai tokie tampa. Globos namuose užaugę menininkai žino, jog į vyresnius vaikus įsivaikinti ar globoti nusprendę žmonės žiūri labai atsargiai. Per padidinamąjį stiklą nagrinėja jų kilmę, sveikatą, charakterio savybes. Tačiau, pasak brolių, skaitant vaikų charakteristikas, nei vieno nenorėtume įsivaikinti. Meilė ir santykis, kontaktas yra kelias ir tiltas tarp vaiko ir naujo šeimos. Mes rekomenduojame, kaip ir minėjom, lankyti globos namus. Atsiras vaikų ir ne tik mažų, su kuriais jūs surasite bendrą kalbą, tapsite draugais ir tikrai pajusite, kad jūs jį norite turėti kaip šeimos narį. Nes mano atveju, dabar, kurią mes mergaitę tapom, fantastiškai sutarėm ir nežinau, aš atvažiuoju ir skambutis broliai, va, pabendravom ir papasakau, kas buvo, ir aš džiaugiuosi su jo susitikimu. O jai apie 13 metų, tai jinai nėra maža mergaitė, jau jinai faktiškai turi būti paauglė. Bet jau kaip faina su ją leist laiką, tai... O mes ją puikiai pažįstam, nes atsiminam, kada dar ją tik atvežė į vaikų namus, tai be abejo yra visokių vaikų. Reikia pastebėti ir žinoti, kad tie vaikai ateina, sakykime, ir vyresni jau pražiūrėti. Bet kuriuo atveju daugelis tų vaikų yra traumuoti. Reikia žiūrėti į tas situacijas normaliai tiesiog.
Ir tarp to šaukšto deguto yra labai puikių vaikų ir labai normalių vaikų. Įmanoma išgydyti traumas, ar čia priklauso nuo asmenybių? O kaip atrodo su mum? Apie kokias traumas kalbate? Apie buvusią šeimoje traumas, apie gyvenimo vaikų namuose traumą, apie smulkės tokias kasdienės būtinės traumas. Smulkės, tai tik galiu papasakoti ir ne tik smulkės. Algirdas iškritęs buvo iš 5 aukšto, reiškia, buvo adaptuota programa ir panašiai. Ir mes štai stovėm ir kaip jau atrado. Brolio lapė parašyta kažkas panašaus kaip ribinio intelekto kažkas. Sutrikimas. Ir jam buvo adaptuota, paskui modifikuotama programa, paskui ją irgi nuėmė. Ir mes kopėm ir iškopėm. Tai tų atvejų tokių lapė, kai žiūrint į vaikus, su ribiniais tais visais dalykais ir su adaptuotom programom yra labai daug vaikų. Ir žiūrint į lapą, įsivaikinti nenorėtum. Dėl to mes ir siūlom atvykti ir aplankyti. Vaikų rašytojas Janušas Korčiakas yra pasakęs, tie, kurie neturėjo nerūpestingos tikros vaikystės, kenčia nuo to visą gyvenimą. Tad jei galime pakeisti bent vieno vaiko likimą, keiskime jį. Pagalba vaikams, tėvams, globėjams. Gerovės centras.lt. Projekto vykdytojas – Klaipėdos miesto savivaldybės administracijos socialinės paramos skyrius.